Nu ką, sveiki, susitikom vėl prie mano garažą, senai lauktas video. Noriu pasidalinti, ką padaręs esu jau. Esu uždengęs jau stogą su nepilna apdaila. Skardą Veneciją. Grafito spalva, sudėta lieto sistema jau. Pakalimą dariau 50 aplink visą namą. Aplink visą garažą, kaip sakant. Sudėti langai yra. Išbetonuotas grindis. Grindim esu nelabai patenkins. Nepats dariau. Vienintelį darbą, kurį nepats dariau, tai jų ir nepatenkins esu. Bet yra kaip yra, nepradėsiu čia skūstis. Esu čia pradėjęs vartus virintis, metalas apirktas, esu susivirinęs jau pradžią biškį. Truputį kregždas apsigyvenę, pridergta biškį nuo jų, čia moka raižą. Ką, vienam žiūrėti stogą. Sudėta lietų sistema. Laštakį sudėts. Uždėtas viršui kraigas. Į abi pusės nubėgimai. Nuvaldį dariau nuo centrą į kairę ir į dešinę po 2,5 cm kažkur. Gegnės yra nupjautos. Pakalimo nėra kol kas ir šiemet nebus. Pakalimas bus, kai bus apšiltintas fasadas. Matom, paaiškysiu, kam įdomu, dėl ko plėvelė ne iki galo. Kadangi pastogiai nebūn kondensatą, tai tos plėvelės nebūtina iškišti labai daug. Aišku, gražiau atrodo, kai neiškišta iki galo, iki pat tos va lentas kairiai pusiai. Biškį tvarkingiau atrodo, bet čia nieko nesudaro. Svarbiausia, kad ten, kur pastato vidus, ten plėvelė yra. Tai va. Stogia mašinai. Jeigu yra kokių klausimų, galim paklausti komentaruose, atsakysiu. Šiaip visi pagrindėte video, aiškinu tiem, kurie mažiau išmano ir ne tik. Turim nei, kad neaiškinu meistram, kaip čia ką daryti, meistrai ir taip žino. Bandau padėti tiem, kurie mažiau žino, arba tie, kurie patys žad kažką daryti. Tai va, jeigu yra klausimų, klauskit, papasakosiu. Palipsiu aukščiau parodyti, šarčiau. Plėvelės biškį dar yra išlindę. Ją reikės prisipjausiu, ką nebūtų. Šiaip nuo medžių jau jaučias. Stogas uždengtas kelias savaitės, bet jaučias, kad nuo beržų kažkokias sėklos byra.
biškis toks numindžiot, nes vakar tą įlą jėdėjom, tai biškį nusimindžia, čia nieko tokia, nusiplaus. Galiu palikti aukščiau. Kaip iš viršaus padaryta, kaip kreikas sumontuotas. Visus kartus gaminius pats lankstau. Aš sujungimą montuoju taip, gal daugiau kai varžto atrodo, bet jokio tarpelio nebūtų tada pakilę. Tai va. Žadu pradėti jau namo pamatus daryti rudenį mėnesį laikotarpį. Dangtelis lėto sistemos montuoju taip, kad prieš uždedant vidų ištepu silikonu šitą va kraštelį visą, tada uždedu, prispaudžiu, tada vėl ištepu silikonu ir su pirštu gražiai išlyginu. Taip, kas toliau? Toliau čia dar liko vienintelė vieta, kur reikia pamūryti skliautą. Visi kiti skliautai pamūryti. Čia elektra yra, reikės gražiai dėžutę pasidaryti. Kažkai užlūžė. Čia yra dėžutė, reikės viskas sustvarkyti. Duris yra nupirktas, katiliniai ten išlauka. Trūksta vartų dar, tai nežinau, šiemet vartus dėsiu ar nedėsiu. Jeigu nedėsiu, tai kažkokia plevelė uždėsiu, gal kad žiemą čia neprisniktų. Langai, nežinau, čia firmos nieko. Meistras, kuris dėjo, sakė, kad čia yra geri langai. Sužinosim po kažkiek metų. Iš vidaus yra balti, iš lauka pilki. Taip kaip stogas. Tai va, ką dar galiu papasakot. Stogą dangą galiu pasakyti kainavo, tuoj kad nepameluočiau, su lietaus sistema apie 1700 eurų. Plius varžtus pirkau dar atskirai, nes daug turėjau savo, bet dar porą dažučių reikėjo nusipirkti. Visą lygią skardą turėjau savo, iš kurios lankščiau gaminius, kraigą, pasienį, kaktas, laštakius. Čia viskas į kainą tą neįėjo, viską turėjau savo, viską lankščiaus pats. Tai va. Liko vėjelentę sudėti ir šiemet turbūt daugiau nieko nebedarysiu, susidėsiu duris ir galėsim rudenį jau staklės neštis skardos
galėsime lankstytis. Reikės apsišildyti stogą, įsivedžiuoti elektrą. Nežinau kaip dėl katilo, ar pasijungsiu šiemet ar ne. Nežinau, nesvarbu, kaip bus, tai bus. Noriu kuo greičiau namą pradėti. Tai va, tam kartai tiek. Grįžom prie mano garažo stogo. Dedam pasienį tokį tarp lūžį. Tuoj parodysiu, kaip mes šį sudėjom. Beveik jau baigėm. Dar tik liko prisukti viršų. Svarbiausia vieta yra sujungimas. Aš visą laiką užleidžiu sekančią detalę iki bangos viršaus, nes čia varžtas sukas. Pasidalina visur į kas antras sukas. Tai va, prieš dedant užsidedu pirmą gaminį. Na, kad lygiai čia taip viskas aišku. Prieš antrą gaminį dedant užsidedu antrą, pasižymiu su pieštuku, tada jį pasitraukiam. Tada dedu čia visur silikoną specialų. Ir tada dedant viršaus, įsuku varžtą. Ir tada suku kniedės. Kadangi grafitinis toks, grafitinės kniedės, visą laiką vežiuojus visokių spalvų kniedžių. Nes man tai yra daug gražiau negu varžtai. Varžtai dideli yra. Svarbu, kad čia nesimato, bet man patinka viskas tvarkingai yra. Ir nesimato jokio pakilimo nieką. Tai čia vanduo niekaip nepamuš. Gražiai prisiploja. Ir plius silikonas yra. Tai va. Sumontavom visą. Sekantis sujungimas. Iškino karpimą pasibanguoju. Prieš lankstymą, kai susikarpau, atsikirpu lapą, tai matos toks pabangavimas biški. Dėl to dedu 3 kniedės, silikoną ir bus ramu. Ką, liko jėlintą sudėti, kraigą. Ir jau. Liks tik pakalimai. Pakalimų šiemet nedarysiu, nes fasadas neapšiltintas. Tą pasienį darau tokį didelį, tada, kad aš padarau šitą vakantelį už bangos, kad ten nepapustytų. Čia jau patvirtinas dalykstas. Jeigu kiti daro, tarkim, nuo čia kokį 15 lygiai ir viskas ir taip prisuk, tai ten vis laikas nieks papusta. O aš darau už bangos, va, tarkim, už šitos bangos, į apačią, tiek, kiek bangos aukštis, ir tada šitas, va, 3 cm. Kadangi dabar 2,5 cm aukštis, ir čia niekaip nepapustys. Niekur nepalys, nieks ten į tą tarpšlaitį. Čia yra mano nuomonė. Tai va. Einam, kad susuk dabar visą viršą. Visą viršas dabar yra dar neprisuktas. Varžtą suksiu čia. Čia nesuksiu, nes čia man nėra tikslo. Ten įsukant, matom, va čia paspaudžiu viršų ir prisispaudžiu nebėra tarpo. Čia, kad sukt varžtą nėra tikslo, nes čia išlinks tą dangą.
gaminis jūsų tikrai nepabėgs, nes apačioj prisisuka.